valstybės gynimo tarybos posėdis, kuriame buvo priimtas valstybės gynybos planas. Iš 8 puslapių ir mes jį galim pamatyti. 3 skaidrės ir 8 puslapiai paaiškimai. Čia vat jums turėtum pagal šitas skaidrės, kaip paaiškino prezidento patarėjas nacionalinio saugumo reikalams, jisai pagal šitas skaidrės jūs turėtumėt surasti savo vietą krizės karo atveju ir jau po to pasiskaitę tuos 8 puslapius, kuriuose yra papasakota, mes jos irgi jūs čia galėt, jie yra lengvai pasiekiami, bet iš principo yra ir galima pasižiūrėti ir čia, jūs galėtumėt jau susirasti savo vietą ir žinoti, kaip jūs ginsitės, kur jūs slėpsitės, ar koks jūsų vaidmuo visuotinės gynybos visoje toje sistemoje. Daug kas kritikavo šitą visą tokį dokumentą, kuris buvo labai pompastiškai pristatytas. Ir dabar, vat, aš prašau, jūs abudu perskaitėte, aš prašau jūsų nuomonės apie tai. Ką jūs galvojate? Kuris pirmas. Nu, kuris pirmas. Aš pirmas. Animacinis filmukus rodė. Jo, Putinas animacinius filmukus rodė. Jo, ir rodė ten visokius kitokius. Aš labai panašu. Dar mums neparodė, kaip ten jisai, Putinas tarp kitų ten rodė svetimus animacinius filmukus. Aš pažiūrėjau šitą planą, kuris taip yra įspūdingai daug paveiksliukų, kurie yra tiesiog na, pratybos kažkokio viešo ryšininko, kuriam ši paslauga sukurti paveiksliukus matyt buvo užsakyta. Na, tai yra na, sunku pavadinti iš tiesų kažkokiu gynybos planu, nes tai yra tuščios frazės, tušti lozungėlė, tušti pažadai, kur na, čia nėra jokių detalių, kaip kažką iš tų konkrečių dalykų ketinama įgyvendinti, tiesiog deklaracijos, na, gana vaikiškai atrodo. Kita vertus, jeigu iš tiesų būtų bandoma kažkokią formą įgyvendinti šį griežtą visuomenės mobilizavimą ir sudėliojimą į stalčiukus, tai atrodytų pati ši gynyba, ko gero baisiau net negu karas, nes tai reikštų, kad, na, palaukite, negalioja pagrindinės žmogaus teisės, tai reiškia, kad, pavyzdžiui, kariuomenė gali savinti, tarkime, mūsų automobilį, turtą ar dar ką nors karo reikalams, kur nors iškeldinti, kur nors apgyvendinti prievartą ir taip toliau, tai gali reikšti daugybę įvairiausių dalykų, kurie nutinka karo metu, bet juos darytų savi. Jeigu būtų daroma pagal šį projektą, jokio pagrindo manyti, kad tai būtų kuo nors efektyvu ir pirmiausia, kad na, kažkokios realios karinės grėsmės atveju susidūrus su tokia grėsme, kuri ne Latvijos dydžio, Rusijos dydžio, tai apie kokią šio pobūdžio veiksmų skalę mes iš viso galėtume kalbėti. Tokio dydžio teritorija nekalnuota kaip Lietuva, ji na, negalėtų būti ilgai sėkmingai ginama, naudojant kažkokius mokytojų mobilizavimo ir ligoninių reorganizavimo planus. Tai na, skamba tiesiog kaip kažkoks pabraižimas popierėlių, įsisavinimas pinigų, pasamdant keletą kreatyvų kompanijų, be jokio konkretaus turinio, be jokio aiškaus vaizdo, kaip ir konkrečiai, kas būtų daroma, tiesiog pažadai, nes tarkime pasakyti, kad mes įrengsime slėptuves, tai nėra gynybos planas, kada yra kažkaip konkrečiai išdėstyta, kur jos bus įrengtos, kas jas įrengs, kieno lėšomis, kieno darbo jėga ir taip toliau, čia būtų planas, bet ne tiesiog pažadas, kad reikia tai įrengti. Tai tiesiog, sakyčiau, gana bevertis dalykas. Ten buvo pasakyta, man įstrigo toksai pasakymas pristatant šitą planą, kad jie parengė šitą planą tam, kad dabar kiekvienas galvotų ir ieškotų savo vietos šitam plane. Ir aš pradėjau to dalyko ieškoti savo vietos. Ir aš jos neradau, nes labai abstraktus tekstas. Labiausiai, šiaip jau tai yra paimta iš karo padėties įstatymo, ten visi tie dalykai, kur turto paėmimas ir visa kita, tai čia yra iš karo padėties įstatymo. Čia viskas yra perkelta iš kažkur tai kitur. Zigmai, tikrai turėjai reikalų su valstybės saugumo, tu pačios struktūros ir šitais visais dalykais pačioj kūrimo pradžioj. Kaip atrodo? šitas reikalas. Na, 91 metų sausį buvau išrinktas į laikinąją gynybos vadovybę Lietuvos. Ir man dabar iš vis klausimas pirmas, kodėl tai viešai paskelbta. Nesvarbu, aš ne apie turinį kalbu. Jeigu čia iš tikrųjų yra gynybos planas, tai jis turi būti slaptas.
laikinajam gynybos vadovybės, reiškia, gynybos vadovybėje, mes neįsileisdavom nieko. Mes patys protokoluodavom, visi, kurie nariai buvo, patys protokoluodavom. Ir, nu, ką nuspręsdavom, tą nuspręsdavom, įgyvendindavom. Bet dabar žiūrėk, nu, tai ką dabar, jeigu čia būtų rimtas dokumentas, tai prezidentui Nausėdai reikia apkaltą daryti dėl to, kad jis jį paskelbė viešai tinklalapyje. Nu, taip, nu, rusam išdavė, taip sakant. Būkit ramus, mes va šitaip esam pasiruošę. Priešam išdavė ir panašiai, jeigu taip rimtai. Ir tada jau ne taip kaip Paleckį Algirdą nuteistų už pasikėsinimą daryti nusikaltimą jo, o čia jau padarytas nusikaltimas, paviešintas gynybos planas. Jo? Bet tai mes jau turim Anušauską, kuris yra baudžiamosios bylos objektas dėl paviešintos apie Abramsus ten viso reikalo. Ir mes dabar tu sakai, kad yra ir... Čia targi komedija yra. Ja, tai iš tiesų plano paviešinti negalima būtų, bet tai, kas čia paviešinta, galima apginti ir sakyti, kad tai joks nusikaltimas, nes galime tai siūsti tiesiai Putinui, tiesiog jokio žalos nebus, nes čia nėra jokios informacijos. Bet žiūrėkit, aš antrą puslapį atsiverčiu ir tokia pastabėlė parašyta puslapio pabaigoje. Ginkluotos gynybos planai, galimi veiksmai okupuotose, čia mūsų teritorijose, ir rezidencijos elementai nėra šito plano dalis. Tai, vat, Nida teisingai pastebėjo, čia viens, du, para, dvi maksimum, taip sakant, praeis, pravažiuos pro mus, čia neapsimeskim kažką, tai, ne, tai kad kitai bus. Ne, tai čia yra NATO gynybos planuose, yra taip numatyta buvo, bent jau nepakeistuose. Tai gerai. Tai, kad pirmą okupuojamo, po kažkiek tai ten kalbu, trijų mėnesių grįžinti. Koks grįžinė. Tas popierius yra ir ką jis reiškia ir kodėl jis paskelbtas. Paskelbtas todėl, kad... Sudrinti visuomenę, mano supratimo, taip, pabauginti visuomenę. Tai viena. Paskelbti dar tokią galbūt, dar didesnę karinę padėtį. Taip pat galbūt sukurti įspūdį, kad žiūrėkite, prezidentas labai rūpinas. Tai čia visą gynybos taryba. Žiūrovai jau pamatė kitą dalyką, Algis įmetė. Vyksta tie visi dalykai, kur... Čia šiek tiek ankstyvas, bet čia iš kitos pusės. Ką daro kariuomenė realiai, kas vyksta? Šiandien mėginau surasti, nu, kaip, tiesiogiai, ką jį daro. Tiesiogiai susiję lygiai. Nu, taip. Tai dabar jau galim žiūrėti. Tai ten yra čia yra viešai paskelbtos informacijos apie tai, apie vat, kaip kariuomenė įgyvendina. Mes iš tikrųjų mokam didžiulius pinigus kariuomeniai, krašto apsaugai, kurie turi investuojami į mūsų saugumą. Ne? Ir yra keletas dokumentų ten, tokių gana irgi bendrų, bet pagal kuriuos galima suprasti, kas vyksta. Tai pagal tuos dokumentus aš tiesiog vienas iš jų yra krašto apsaugos srities investicijų projektų, siūloma įtraukti 2022-2024 valstybės investicijų programą, vertinimas ir taip toliau. Tai dabar tie projektai yra tokie. Transporto sausumos pajėgų dalinių infrastruktūros plėtra. Gavę 120 antų balų, tai matyt laimėti ir mes turime didžiulio masto statybas. Mes turime iškirstą Rūdininkų gyrę. Ir čia mes turėjom vieną žmogų, kuris, Lauryną Žemaitį, kuris suskaičiavo, kaip ten vyksta kirtimai didžiuliai Lietuvoj miškų. Ir jisai turi įtarimą, kad Rūdininkų gyrė buvo pasirinkta būtent ne dėl to, kad ten labai gera vieta poligonai, bet dėl to, kad ten galima labai gerai daug iškirsti. Ir mes turime urėdiją, kuri iš to pasidarė 38% pelną iki mokestinių nuo pajamų. Tai va, tai mes turime poligonų statybas ir čia keletas tų skaidrių yra, jūs galite pasižiūrėti vieną po kitos jas. Tai toliau vėl, infrastruktūros plėtra. Tai yra statybos. Ir tai, ką pateikia kariuomenė puslapį ir krašto apsaugos ministerija savo puslapyje, kas realiai yra daroma, tai yra statomi angarai, lyginamos teritorijos, tiesiame kažkokie tai infrastruktūrai keliai, dar kažkas tai. Va tokie įrenginėjama yra viskas, visa tai yra konteineriniai, kažkokios tai stovyklos lauko, 800 kariškių ar dar ko nors. Ir va tokie kažkokie tai, nu tokie, nu, statybiniai darbai vyksta. Didelio taikinys, taikinys dronams, šiaip puikus. Ir vienas iš jų, iš tikrųjų, ir dar kas įdomu, ten tuose visuose planuose, kas man atrodo turėtų būti įdomu ir žmonėm, kad ten yra, nepaisant tos milžiniškų investicijų
kurias žmonės daro, tai yra moka mokesčius ir nuo tų mokesčių, aukojant, pavyzdžiui, bendruosius kelius ir visokius kitokius, taigi kelių visa programa yra nupjauta dėl to, kad reikia investuoti iš tikrųjų į gynybą. Tai yra dar bendradarbiavimas viešo ir privataus sektoriaus. Tai yra dalį tų objektų, pavyzdžiui, vienas iš jų yra statomas Vilniuje, toksai karinis miestelis didelis, jisai yra viešo ir privataus sektoriaus bendradarbiavimo pagrindu. Tai yra, tai reikia suprasti, kad kažkas tai nuomos kariuomenį ir vėl čia bus, kam šito reikia, aš irgi nesuprantu. Tai kaip valdiškos įstaigos, policijos komisariatai. Jo. Ir tas važiuoja labai smarkiai. Va, tų infrastruktūros plėtrų yra labai daug. Yra tokių tų dalykų, kurie būtų vat, įrangos technikos vidutinio nuotolio ar erdvės gynybos sistemos įsigijimas. Nu, jisai gavęs daug virš 100 balų. Po to karinių mokymų pajėgų infrastruktūros plėtra. Po to infrastruktūros patekti geležinkelių generolų Silvestro Žukausko poligonai rengimas. Nu, vat, tokie visokie dalykai, kur keliai, poligonai, kareivinės, kažkokia tai sandėliai amunicijos yra šiuo metu statomi. Kas dėl įsigijimų tos jau kovinės technikos, tai jūs matėte vieną pėstininkų kovos mašinos, savaigės artilerijos... Tankus pamiršo, kelis tankus pirks. Artilerijos, ne, va čia savaigės artilerijos sistemos, šarvuotėjai visureigė, priešmininis bei paieškos gelbėjimo laivas viena štuka, universalių sraigtasparnių platforma, vidutinio siekio mobilumo radarai, bepiločių orlaivių sistemos, salvinės raketų ugnies sistemos. Tai yra skelbiama, kad už tos pinigus tai yra ir įsigijimai tai yra... Tai jau tankų nebepirks dabar, jau tokia. Ten neparašyta apie tankus, man va tai pasirodė. Tiek daug čia buvo emocijų. Ne, bet tai emocijos tebėra ir baudžiamoji byla tebėra. Kovid planą pripažinti. Jo.